Sveiki. Praėjusį trečiadienį Vilniaus apylinkės prokuratūra nutraukė ikiteisminį tyrimą dėl galimo valstybės simbolių išniekinimo Dainiaus Liškevičiaus video performansą. Tai yra tas performansas, kuris paskutinius mėnesius tapo bemaž visiems žinomu. Ištrauktas iš nebūties, kur autoriaus kuriamas personažas išsitepa kažkuo rudu, kaip paaiškėja šokolado veidą ir nusivalo jį į vėliavą. Būtent šis performansas, tapęs viešai žinomu, nukeliavo iki teismo ir grįžo atgal, nes tyrimas buvo nutrauktas dėl suėjusios senaties, iš esmės nesigilinant į turinį ir priežastis, nieko nesprendžiant, bet senatis, nes jis yra sukurtas prieš 20 metų, prieš 21 netgi, tuo tarpu viešai prieinamas pasižiūrėti jau nuo 2013, irgi jau beveik 10 metų tuoj bus. Tačiau tokiu rezonansiniu ir skandalingu tapo šiemet, šeimų maršo metu. Tyrimas taigi yra nutrauktas, bet poliarizacija liko. Galima sakyti, kad šita istorija būtų dar vienas atvejis, kada visuomenė skyla į dvi dalis. Viena dalis mato šitą kūrinį kaip simbolinę agresiją prieš valstybę ir tą Lietuvos versiją, kuriai jie jaučiasi įsipareigojusi iki šiol, už kurią stovėjo tame Baltijos kelyje, su kurios nepriklausomybė tapatinasi, kuriai trispalvė šventa, neliečiama ir vadinasi atitinkamai šį performansą reaguoja kaip į nemeną upatyčias. Čia būtų pagrindinė tokia tezė iš jos visuomenės dalies. Nuo tarpu kita dalis, mobilizuojanti tą visuomenės dalį prestižinę arba norinčiąją būti tą išsilavinusią pačius menininkus ir menininkų bendruomenę, reaguoja visiškai kitaip, priešiškai. Šaipydamas iš tos pirmosios, kurie atėjo bylinėtis, kaip iš neįsilavinusios, nesuprantančios, kas yra menas, jos motyvą savo ruoštų matanti kaip troškimą cenzūros, represijų, tokios monolitinės etnocentrinės Lietuvos, kuri nepakanti įvairoviai, kritiškumo išlaiškos laisvei, nes tas kūrinys esą nieko neniekina, nesusipratimas yra bandyti iškelti bylą, jo žinutė priešinga. Raginimas būti tolerantiškais, priimti tą tautinę, rasinę ir kitokią įvairovę, čia yra citata, šita frazė iš menininkų bendruomenės kreipimosi į aukščiausias visuomenės institucijas, raginant nutraukti šią bylą ir, kaip matome, jiems pavyko. Jie atkreipė dėmesį, kad performanso autorius yra netapatus personažui, kurį jis vaidina. Personažas paaiškina, kas jis toks. Personažas jisai yra eilinis pilietis, kostiumuotas funkcionierius valdininkas, kuris nusivalęs trispalvę tą savo išteptą veidą, tampa naujų žmogumi, pasikeičia jo ir veidas kitas, supraskime tą pokytį kaip meninę kalbą, kurią sakoma, kad jis prisitaikė prie naujų aplinkybių. Na, bent taip teigia tas teigiama vairių meno organizacijų ir institucijų pasirašytame laiške. Štai jie pateikia šį išaiškinimą, kas iš tiesų norėtų šiuo kūriniu pasakyti. Ir jų manimo, ne manimo, veikiau teigimų tvirtų, pasipiktinę piliečiai būtent šio žinutės nesuprato. Ir tai todėl pasipiktino. Ir žinoma, jie neteisų, sakydami, kad tai ne menas, nes neabejotinai autorius turi visus formalius reikalingus menininkų atributus, įsilavinimą, dalyvavimą parodose, įvairius apdovanojimus. Vadinasi, tai menas, o menas yra menas. Meno negalima tokiais dalykais kaip išniekinimas ar amoralumas kaltinti. Tokios yra dvi pagrindinės pozicijos, tokia situacija ir man regis būtent čia prasideda, o nebaigiasi visas įdomumas. Būtent pati menininkų ir jų šalininkų komunikacija, pats tas viešas laiškas ir daug prieš tai buvusių viešų pareiškimų, pasiaiškinimų, straipsnių, tekstų spaudoje, kur ginama ši pozicija. Būtent tai atrodo problemiška ir pabandysiu atkreipti dėmesį, kodėl. Pirmiausia,
pasistengiant maksimaliai sąžiningai pasakyti ir tai, kas teisinga jų pusėje. Pirmiausia, tas kūrinys yra tik tai pretekstas, nes iki jo paviešinimo šeimų marše ir iki teisminio tyrimo tikrai didžioji absoliuti dauguma, drąsiai galima teikti, Lietuvos visuomenės nežinojo, kad jis egzistuoja, nors jis 10 metų buvo viešai prieinamas, jie kada nors pirmatį tai pamiršo. Todėl nepriklausomai nuo to, kad jie piliečiai sužinoja ir pamatė apie įmano, kurioje pusėje jie yra, toje pasipiktinusioje kūrinio ar pasipiktinusioje pasipiktinimų kūrinio, tiek vieni, tiek kiti jie iki tol tiesiog negalėjo patirti jokio šio kūrinio poveikio, būtent dėl to, kad nežinojo. Jis pasirinktas simboliu visuomenės skėlimo į dvi Lietuvas, to jau seniai įvykusios skėlimo, dabar aštrėjančio tą šviesę ir tamsę, išsilavinusią ar ne. Ir menininkų atsakas, būtent pats atsakas, tai kaip buvo sureaguota į tą savo ruošto įsižeidimą ar įsiskaudinimą, patvirtina būtent, kad čia iš tiesų yra kažkas užkabinto svarbaus, rimto, kažkas nejuokingo. Bet kažkas kito negu tai, į ką reaguojama. Pirmiausia, tai, sakyčiau, iš tiesų tai nėra cenzūros klausimas. Tame menininkų proteste yra akcentuojama, kad štai žiūrėkite, dabar pasipiktinę piliečiai nori įvesti šalyje cenzūrą, uždrausti tam tikrą meną dėl to, kad jis nepagarbiai traktuoja tam tikrus objektus, dėl to, kad jis įskaudina dalį žmonių. Tikrai ir tariamai, žodžiu, pavojus, cenzūra, tas kreipimas jis vartoja tokius žodžius kaip totalitarinė cenzūra, vadinasi, netgi nedalinį, o baisi ir besidriekianti daug toliau nei šis kūrinys, galinti suteikti pavojingą precedentą, jeigu tyrimas nebus nutrauktas, bet jis nutrauktas buvo. Jeigu tai būtų grėsmė cenzūros, tai jie teisūs, meno ir minties cenzūros neturi būti, bausti už įžeidžiančius simbolius, arba už simbolių įžeidimą, už jausmų įžeidimą, už kažkokį blogą, nevykusį kieno nors svertinimo meną, iš tiesų to neturi būti, nes jeigu manoma priešingai, jeigu manoma, kad reikia bausti už nepagarbų, neetišką ar politiškai nederamai besielgiantį meną, šiuo atveju įžeidinėjantį trispalvę valstybės simbolius ir kitus brangius visuomenį dalykus, tai šita pozicija yra tiksliai ta pati, kurią naudoja, pavyzdžiui, ir Laisvės partija ir jos elektoratas, bandė pavasarį laimiai nesėkmingai kriminalizuoti vadinamą neapykantos kalbą, hate speech. Nes bandymai bausti už žodžius nuskambėjusius viešai, kurie ką nors gali įžeisti, tarkime, tam tikras visuomenės grupės, vyrus, moteris, LGBT, kokias nors etninės mažumas. Argumentas, kurį jie naudoja, kad jeigu tai kažką gali įskaudinti arba įskaudino, vadinasi, to neturėtų viešoje erdvėje būti, tai reikia uždrausti ir už tai nubausti, yra lygiai tas pats, kuris būtų pasitelktas čia, nes tik kitas objektas šiuo atveju galima sakyti, kad jis įžeidžia šiuo atveju galbūt visų simboliškai, visą šalį, o ne kažkokią grupę, bet kalba eina apie tai, kad jis ką nors įžeidžia ir todėl bandoma kriminalizuoti. Tai cenzūros čia būtų galima sutikti iš tiesų neturėtų būti, šia prasme gerai, kad tas tyrimas nutrauktas. Klausimo šitoje byloje, ar tai menas ar ne menas, irgi nereikėtų kelti, nes tarsi tenka įrodyti, kad jei menas, ką ir bando daryti tie sureaguojantis viešų kreipimusi menininkai, jeigu menas, tai vadinasi viskas gerai, o jei ne menas, tai gal galima ir bausti. Bet pats klausimas, menas čia ar ne, jis savo ruoštų yra neteisinis ir nepolitinis ir pernelykia blus, peržengiantis temos ribas čia. Iš tiesų, galbūt būtų geriau jo nekelti ir sutikti su tokiu nusistovėjusiu konsensusu priimti nuo tai pačiai menininkų bendruomenį, kad menas yra tai, kas prisistato menu ir ką kuria ir menų laiko profesionalūs menininkai. Tai, bet verčiau kelti būtent ne šiuos klausimus, ne menas tai ar ne, ir ne gerai ar blogai cenzūra, žinoma, blogai, žinoma, cenzūros nereikia ir taip, gerai sutikime, tai menas, bet o ko siekiama šiuo menu, kokie yra šio konkrečiai tipo meno, kurio atskiras atvejis būtų šis performansas, bet jis nėra nei vienintelis, nei unikalus, nei originalus šiuo būdu, jis būtent reprezentuoja tam tikrą
daug metų jau matoma tendencija, būtent to, kas tai yra, kokia ta tendencija, kas iš tiesų juo sakoma. Būtent į šitą momentą man regis atkreipė dėmesį tie pasipiktinę žmonės, besijaučiantys, kad juos įžeidė ir būtent į šitą momentą vengia atsakinėti tą savo ruoštų pasipiktinusi pasipiktinimo ir alarmuojantį dėl cenzūros Lietuvos, pavadinkime, šviesuomenį. Taigi klausimas yra veikiau, ko siekiama tokiu menu. Klausimas, į kurį atsako pats šis menininkų laiške, būtent iš jų atsakymų galime matyti, kad ir iš jų paaiškinimų, kurį iš dalies citavau pradžioje, jie siekia anaip tol to šiais kūriniais ne estetinių, o politinių ideologinių tikslų. Būtent skatinti diskusijas yra, kabutėse vartočiau šitą frazę, konvencinis atsakas, kam tai buvo sukurta ir kam tai buvo parodyta. Norime paskatinti visuomenį diskusijas. Skelbti įvairovę, remti vieną, o ne kitą galimą šalies ar visuomenės versiją, vienokias ar kitokias politinės idėjas raginti priimti, gėdinti tuos, kurie nepriima ar nesupranta. Ir netgi tame kreipimėsi matom pastangą subarti neteisingai suprantančius ir neteisingai vartojančius meną. Tai yra, jeigu daug žmonių pažiūrėja su na, pačiu įvairiausiu įsilavinimu ir nesvarbu, jeigu dalis jų iš tiesų jo meninių jokio neturi, jie irgi yra kaip ir visais laikais meno kūrinių vartotojai taip pat, nes būtų kažkas nauja sakyti istoriškai, kad menas skirtas tik tais žmonėms su dailės akademijos diplomais, o ne visai visuomenė, žodžiu. Didelė dalis piliečių pažiūrėję susidaro įspūdį šiuo atveju, kad na, kažkas blogai su ta vėliava nutinka performance. Jie susidaro akivaizdų stiprų įspūdį, kad ji buvo nepagerbta ar atpirkta ar kaip nors pašventinta, bet priešingai jinai buvo sutepta ir paniekinta. Bet, žodžiu, nepaisant to, kad jie turi šį aiškų subjektyvų tikrumą ir intersubjektyvų, jie vieni kitus supranta, jų gana daug. Tačiau štai menininkų bendruomenė jiems sako, kad jie neteisingai suprato, todėl jų supratimas nieko vertas, todėl jie tamsuoliai tegul tyli. Nes dėl to, kad jie neteisingai suprato, kaltas tikrai ne menininko sprendimas būtent taip šią, kaip jie patys teigia iš tiesų nepaniekinimo, pagerbimo idėją iškomunikuoti. Kaltas ne menininkas, kad jis ją įkūnijo ir pateikė taip, kad visi suprato taip, kaip suprato tariamai priešingai jo intencijomis, bet kalti jie, kad nesuprato. Žodžiu, čia matom tam tikrą pamokymą, kad negalima neteisingai suprasti ir kad yra teisingas meno kūrinių supratimas, kuris prieinamas tik tai menininkų bendruomenėje ir kuris turėtų būti savo ruoštų ginamas prestižo institucijų, įvairių formalių titulų, gal net teismų ir gal net policijos. Kitas įdomus momentas yra, kad šitas priekaištas šitai tamsuomenei, kuri esą nesuprato kūrinio žinutės, kuri yra progresyvi, graži, tolerantiška ir iš tiesų gerbianti, o neniekinanti valstybinius simbolius, jis yra šitas priekaištas pats prieštaringas, nes jeigu tikrai nesuprato performanso politinės idėjos, tai nėra pagrindo tame pačiame laiške kaltinti tos pasipiktinusios tamsuomenės priešiškumų įvairovė, o būtent tuo jinai yra tame tekste kaltinama. Štai kaip blogai, kad ta tamsi minė nori uždrausti meną, nes jį pikta, jinai nori cenzūros, nori monolitinės neįvairios šalies ir būtent tai tuo jį yra bloga. Žodžiu, jeigu jie nesuprato, tai nėra pagrindo juos tuo kaltinti, tačiau jie tuo kaltinami. O jeigu kaltinami, tai jo ir laikomasi tos pakaltinamumo prielaidos, tai matyt suprato. Tiesiog viena iš dviejų negali būti abu šie teiginiai, kuriuos numato ta protestuojanti menininkų bendruomenė ginanti performansą, jie abu negali būti vienu metu teisingi.
Tai šis toks jų pačių nematymas, kad tame pačiame tekste išsako priešingus dalykus, tiesiog bet ką yra savo ruoštų, na, toks gana įspūdingas ir tai lyg ir niekas netkreipia dėmesio. Kitas irgi keistas momentas yra tai, ką iš pradžių citavau, iš eilutę iš laiškų, kur menininkų kreipimuose, kur sakoma, kad tas personažas, kurį vaidina performanso autorius, jis sukūręs menininkas, yra eilinis pilietis funkcionierius. Tačiau eilinis pilietis nėra funkcionierius, o funkcionierius nėra eilinis pilietis. Funkcionierius yra pagal apibrėžimą tas, kuris prižiūri piliečius eilinius, kuris yra iškilęs virš jų minios arba veikiau iškeltas ir kuris jaučiasi esas, na, kuo tik norime, bet tik ne eiliniu paprastu piliečiu, jis veikiau yra tas jų koordinatorius. Jis daro tai, ką jam liepia, esantis dar aukščiau, bet tikrai neišreiškia, reprezentuoja kokią nors iš apačios einančią minios valią ar minios sentimentą, taigi gėdinti meno kūrinių šį funkcionierių, jei tai funkcionierius, bet ne, eilinis pilietis su abiemis vienu metu būti negali. Savo ruoštų yra, na, gana keista ir neįtin prasminga. Logiškiau būtų manyti, kad gėdinamas yra būtent eilinis pilietis, ne funkcionierius, nuo kurio politinių sprendimų niekas tuo labiau nepriklauso, kuris net nieko blogo nepadarė. Jis dar 2000-ieji metai, kai performansas sukurtas, jis regis nespėjo pasižymėti tas įsivaizduojamas eilinis pilietis, kuriam tai skirta, jokiais neapykantos nusikaltimais, jokių agresijos lygių prieš kultūrinę įvairovę, kurią tas performansas nori sužadinti ir teikti, bet kaip tik todėl, kad jis yra eilinis pilietis ir nieko nepadarė, iš jo yra, na, patogu tyčiotis iš jo tamsumo, tuo pačiu sukuriant antrą planą, kad mes tyčiojamės lyg ir ne iš paprasto piliečio, bet iš funkcionieriaus, kuriuo vienu metu, na, kažkaip įspūdingai, nepaisant logikos, jis gali būti, vienu, kaip sėdėti ant dviejų kėdžių. Pacituosiu vieną sakinį, dar vieną sakinį iš menininkų kreipimuose. Tikėtina, kad menininką apskundė šeimų maršo organizatorių šio personažo figūroje atpažino save. Cituoju todėl, kad čia būtų konkretus toks grinuolis, kai pačiam netgi oficialiam kreipimėsi matom tą neatsispyrimą norui įžeisti ir pasityčioti iš tų tos visuomenės dalies, kuri sualarmavo žiūrėdama performansą. Štai jie tikėtina, jie atpažino patys save, jie yra čia tas tamsuolis, kuris iš tiesų nori išniekinti vėliavą ir tai todėl jie piktinasi. Kas savo ruoštų yra, na, tam tikras akivaizdus cinizmas iš laišką rašančiųjų pusės, nes jie puikiai žino, kad taip nėra, kad, na, galima galbūt kaltinti tą pasipiktinusią visuomenę meno šiuo laikinio nesupratimu, gal jai galima prikišti norą cenzūruoti, gal dalis jų iš tiesų nori cenzūruoti, aš nežinau, bet prikišti jiems norą išniekinti vėliavą būtų jau per daug, švelniai tariant. Kažkas, ką galim matyti tik tai kaip tokį cinišką gestą. Sunku, tiesiog taip sunku susivaldyti tai pirmąją šviesiai Lietuvai nuo antrosios įžeidinėjimų, kad netrašant oficialų raštą neišvengiama, neatsispiriama norui pasakyti štai kažką tokio. Ir šitas neatsispyrimas, jis savo ruoštų tas liežuvio slystelėjimas yra svarbus kaip įkaltis, sakyčiau, papildomai patvirtinantis, kad tam tikru būdu ta antroji Lietuva yra teisi, būtent teisi, kada jį mato šiuose meniniuose projektuose, sąmoningai nukreiptas patyčias ir panieką savo, kada jis suvokia, kad tas vaizdas, kurį jis stebi, tarkime, matydama performansą, kad jis yra iš tikrųjų tam tikras erzinimas, gėdinimas ir tyčiojimas. Jis tą tik patvirtina šitas menininkų rašto tonas. Ir
būtent, sakyčiau, visos šitos istorijos esmė yra kaip tik tai šitas iš vienos pusės užgautas jausmas, ne tiek užgavimas simboliu, kiek pas performansas tampa simboliu to, kaip jaučiasi, kad su ja elgiamasi dalis visuomenės, ta dalis, kuri savo ruoštų kuriama dirbtinai, visus ją spraudžiant ir brukant, kurie nesutinka su viena ar kita iniciatyva ar idėja ištransliuojama iš viršaus. Ir kad jausdamasi taip, ta antroji Lietuva yra teisi, ji nefantazuoja, susigalvoja lygioje vietoje, bet neprojektuoja iš savęs, kaip čia sakoma, kad atpažino pati save, ne, ji neatpažino savęs, ji atpažino tai, kas jai sakoma. Būtent atpažino tą toną, kuriuo tai sakoma, ir apie tai iš esmės yra viskas, ir būtent to stengiamasi nematyti. Panašus rezonansinis atvejis buvo anksčiau, vadinama krantiniais arka, kitas meno kūrinys, kuriam prilipo pavadinimas ne krantiniais arka, o vamzdis, ir kurio oficiali paskirtis yra irgi būtent skatinti diskusijas. Buvo labai daug rašytojų įvairių tituluotų menininkų, menotyrininkų ir na, visų kitų svarbių žmonių apie tai, kaip vamzdis skatina diskusijas ir kaip tai yra gerai ir kokie tamsūs blogi, neįsilavinę ir kvaili, kurie mano, kad na, be reikalo buvo išvaistyti pinigai arba na, tiesiog nenori matyti šio objekto toje vietoje. Taigi skatina diskusijas, kokias diskusijas, ne, ar reikia jo, ar nereikia. Negeras tai menas ar ne, netinkamoje vietoje ar ne, negerai ir blogai išleisti pinigai, ne tokių diskusijų, kai tik juos kyla, jų nereikia, paaiškėja. Diskusijos, kurias čia siekiama skatinti, yra tik kaip gudriau interpretuoti, su kuo jį dar susieti gražiu, parodant, kad jis šitas objektas yra svarbus, kitaip tariant, na, sukurti kokią nors panegyriką, koks jis puikus ir kaip gerai, kad jis yra. Tai yra skatinti visai ne diskusijas, o panegirikas ir tuo tarpu tuos, kas panegirikus sakyti nenori, arba tuos, kurie iš tikrųjų kelia radikales diskusijas apie to taip ar ne tokiam objektui. Arba, na, koks geras ar blogas tai meno kūrinys, kur kriterijai, kas apie tai gali ar negali spręsti, kieno kompetencijoje tai yra ir taip toliau. Visų šių diskusijų kaip tik neturi būti, jis skirtas ne diskusijams skatinti. Ta pati frazė skatinti diskusijas yra iš tikrųjų eufemizmas valiai nutildyti diskusijas, pasistengti, kad jų nebūtų. Vadinasi, tikroji paskirtis yra tada to vamzdžio demarkuoti visuomenę į tuos, atskelti ją į dvi kategorijas, į tuos, kurie meną supranta ir yra už vamzdį, ir supraskime iš to, kad jie už vamzdį, iš to mes žinome, kad jie supranta meną ir yra išsilavinę. Ir tuos, kurie meno nesupranta ir yra prieš vamzdį, arba tiksliau, tai todėl meno nesupranta, kad yra prieš vamzdį, ir tai todėl kiekvienas bijo pasakyti, kad vamzdis jam nepatinka, nes tada kiti supras, kad jis nesupranta meno ir kad jis nėra išsilavinęs. Kitaip tariant, tai yra tokio meno paskirtis yra politinis strategavimas, savų apšildymas, svetimų atskyrimas ir visuomenės trolinimas, tyčinis erzinimas. Tai kaip tik taip, sakyčiau, yra su vėliavos performansu. O tai reiškia įdomų dalyką savo ruoštų išmušant į kozirį iš rankų tiems, kurie šiuo atveju stovi meno gynybos pusėje nuo cenzūros. Jeigu menas tampa įrankiu, ideologiniu įrankiu, politiniu, kaip matėm, jis turi aiškę politinę misiją, tai, ką jis ten sako, menotyrininkai ateina paaiškinti, ką jis sako, yra grinai politiniai, ideologiniai turiniai ir pamokymai visuomenį. Taigi, menas, kuris yra ideologinis įrankis ir iš esmės botagas to kultūrinio ir politinio establishmento rankose, jis tuomet, na, yra, švelniai tariant, tuomet keista yra juos stebėtis tuo, kad juo piktinamasi ir kad jį reaguojama ne kaip į meną, būtent kaip į botagą. Tai būtent tai, sakyčiau, čia ir nutiko šitoje istorijoje. Tai yra botagas, tai yra būdas erzinti, pamokslauti,
skleisti tam tikrą specifinę politinę žinutę, į kurią adekvatu atsakyti ne kitų menų, bet būtent kita politinė žinutė. Publika tai adekvačiai supranta, bet tada, kai ji tą supranta, staiga apsimetama, kad ji neturėjo teisės tai suprasti, nes to esą nebuvo, čia pat papasakojant, kad taip, taip, tai iš tikrųjų buvo ir dar čia pat pridedant tą paniekinančią intonaciją, dar kartą užtvirtinant, kad taip, ta supratusi kaip įžeidimą savo publiką iš tikrųjų buvo teisi. Tai taip, tai yra nekas kita kaip botagas, kaip indoktrinacijos pavidalai, ne, tai nėra bemaž niekas daugiau. Ir tada labai tikėtina, kad bus reaguojama taip, kaip reaguojama. Ir stebėtis reikėtų ne pasipiktinusią esą cenzūros norinčią visuomenę, bet tais, kurie sako, kad piktintis ir nemėgti ir matyti tai, kas iš tiesų ten yra įdėta, niekas neturi teisės, nes joks diplomuotas profesionalus menininkas taip neleidų sakyti, neaprobavo. Šiandien tiek, susitiksim po savaitės.